Jonai! Jonai! Eikš čia! Broli rusai artinas! Varnikaičių sodybą ką tik iki pamatų sudegino! Laimutė išprievartavo! Liudmila išprievartavo! Marytė išprievartavo! O ne, tik ne Liudmila! Prasti popieriai, broli! Tai, broli! Caro rusai velniškai klastingi gyvuliai. Lietuvybę gali va taip va sunaikinti. Mūsų gali iš viso nebelikt. Bet broli, mes turim kažką daryti. Nesislėpsim visą laiką. Turi teisybės tavo žodžiai, broli. Bet aš dar noriu rytoj likti gyvas. Nenoriu mirti nuo ruso rankos. O tai kokio perkūno tas tavo gyvenims? Negali slėtis kaip koks šliužas. Pagalvok apie savo marytę, apie mano onutę. Broli, tu gal visai išprotėjai. Rusai mūsų valsi miltus ir lietuvybės iš viso nebeliks. Mūsų gimtosios mylivosios žemelės nebeliks. Mes būsim tik tai rusai gyvuliai, kažkokios sąjungos nariai. Bėgam greičiau, kol dar galim sveiką kailį išnešt. Susimk, gitu vyras. Stok į kovą! Jūs stipriausias ginklas yra mūsų baimiai! Aš tave perspėjau, dilgelė, tu neraliuota! Pošims paralių tave! Tu daryk, ką nori, o aš gelbėsiu savo sielą, kol dar galiu! Tai ir spruk! Bet atmink mano žodžius, broli, kad aš kausmas, o tu ne. Ir savo mirties valandą, kai stovėsi prieš Dievą, prisimink tai, kas tu buvai šiam gyvenime. Laimingai, broli. Привет, это Царовская милиция на Русачка. Открой дверь. Velniop, ką sakiau, broli? Baimės kelias yra velnio sukurtas. Žinau, mes turime būti tik geros, norminės, moralės žmonės, kurie kovoja prieš nelaisvę, nemastydami apie kitų žmonių tikėjimus ir norus. Teisingai, broli. Na, o dabar išžudykime piktuosius rusus, įsiveržusius į mūsų valstybę ir atėmusius mūsų laisvę. Ir tai paskatinkim netoleranciją 100 metų į priekį. Pirmyn, broli, už laisvę ir už tai, kas šventa.